Tai ir ubagavo toj savo šventojoj su visais proletariumais Lietuvos. Na tai, kokia prasmė va ten važiuoti prie tos pačios jūros, ant tos pačios, negaliu keikti saulės ir mokėti dvigubą, kai tu durnius, kai tau, man, kad patostogaut su šeima, tai reikia sudėti tik tais, nu, kiek tai, kokius 200 kvadratų plytelių, jeigu galiu atostogaut savaitę. Tau O reikia. tau, tai jaučiu, tau reikia visą pastatyti šitą Reikia, cokolį ne, tu ir tą gali pačią malonumą šventojoj paturėti. į tą šuns būdą už 5 litus susigrūstų visą šeimą ir tai ne, į tik tai pusę jos, o kitoj pusėje ten koks agurkas koks nors iš Pasvalio Tai su kad savo tu draugu.